daugia tūkstantinė auditorija. Laisvė ore. Muzikos stilių įvairovė. Antis, Fiction Plane, Jurga, GNG sindikatas, Cell ir 30 kitų grupių. Muzikos, pramogų ir laisvės festivalis ant jūros kranto. Karklė Live Music Beach. Patiko, kad šitie hebendlės, antės, šeduikytė ir stolančiai. O ko norė? Daug šypsenų, daug spalvų, daug gerų grupių. Taigi, viskas painas. Labai painas, labai painas. Kodėl? Nes esu su draugais ir be vieno mato. Super, labai super. Kokiu tikslu pats atvažiavai čia? Pasilinksmin, užbaig vasarą. Super geros grupės. Vien dėl grupių labai norės. Mačiau, kad čia labai daug jaunimo, tai tikiuosi tokios labai šiltos ir gaivališkos atmosferos. Čia, aš manau, viena iš gražiausių aplamai Lietuvos pajūrio vietų. Ir čia taip jau susiklostė, kad buvusi čia tokia jaunimo stovyklavietė, pavirto jaunimo festivaliu. Viskas labai logiška ir teisinga. Labai šiltas palaikymas, reiškia žmonėms čia labai smagu iš... Tikrai gerai leidžia laiką man. Grįžti namo su smėliu batose yra visą laiką labai geras jausmas, tai to labiausiai ir linkėčiau visiems, kurie čia apsilankė. Labai stipri programa tiesiog festivalio. Antrus metus jau tik tais gyvojantis ir tiek daug grupių pritraukiantis ir tikrai stiprių grupių ir užsienio grupių. Todėl aš galvoju, kad jisai labai perspektyvus yra ir labai, labai su džiaugsmu grįžčiau dar sykį kitais metais. Nice. We spent a beautiful day here between two stages. Great artists. It's kind of a hippie vibe beach party festival. Kol kas pastebėjau tik tai pliusų. Sakau, pats didžiausias yra tai, kad gamta yra įstabi, žmonės yra labai teigiami, matosi, kad publika teisingai renkasi savo renginius. Vat ir tie, kol kas tik tai geri dalykai. Live Music Beach Karklėje – vasaros festivalių kulminacija. 2011 metais Karklės festivalis tapo vieno iš pagrindinių Lietuvos festivalių. 99% žmonių iš šio festivalio išvažiavo švytinčiomis akimis ir pažada grįžti 2012-aisiais. Manau, tai tikrai labai perspektyvi vieta ir renginys, ko gero, tikrai turi labai gerą ateitį. Jau labiau, kad žinant dinamiką nuo pirmo iki antro renginio augimo mastas, tai drįstu spėti, kad jeigu nesekančiais metais, dar sekančiais metais tikrai turėsime Lietuvos Woodstocką, kuris gerokai pranoks visus Be Together ir panašius renginius Lietuvoje iki šiol. Karklės festivalyje apsilankė per 6000 žiūrovų, o kiek jų bus 2012 metais.